Labas rytas, tinklalaidės laikas muzikai žiūrovams ir nacionalinės filharmonijos koncertų klausytojams. Šįsyk pristatysiu lapkričio 26 dieną įvyksiantį koncertą, nors galbūt labiau netgi galėčiau pavadinti muzikiniu pasakojimu istoriją apie riterį Rinaldą. Taip skamba šis koncerto pavadinimas. Na ir žinoma, kas geriau galėtų papasakoti apie šį koncertą, negu šio koncerto dirigentas Robertas Šervenikas. Labas rytas. Labas rytas. Džiugu Jūs matyti, maestro, šalia manęs jau antrą sykį susitinkame. Laikas tinklalaidėje, tik šįsyk jau gyvai. Ir koncerte sudėta romantikų muzika, Frederikas Šopenas ir Johannesas Bramsas. Tai kodėl programoje atsidūrė būtent šie du kompozitoriai? Na, man atrodo, tai visai jie dera tarpusavį, logiškai, kaip jūs ir paminėjot, kad tai yra du romantinės muzikos atstovai. Ir idėja įtraukti į programą Johanneso Bramso kantata Rinaldo man gimė pernai metais, kai pradėjau dirbti su Kauno valstybiniu choru. Nes ši kantata Lietuvoje, kiek aš tai peržiūrėjau, niekad nebuvo dar atlikta. Ir Šopeno koncertas puikiai šitoj programai dera su jaunu, geru pianistu. Ignu Maknicku. Ignu Maknicku, taip, tai bus mano pirmas susitikimas su jo scenoje, bus labai smalsu ir įdomu. Tai yra, tai va, tai tos programos istorija prasidėjo nuo Rinaldo, be abejo, už tai, kad Šopenas pas mus skamba gana dažnai. Taip. O Bramso šita kantata yra atliekama ir šiaip scenos ne taip dažnai. Ir dar vienas momentas, kuris pastumėjo mane būtent šimet atlikti šią kantatą, tai kad Bramsas kantatoje tekstą panaudojo Goethės poemą, o Goethės yra jubiliejus šimet. Tai mes tą progą, taip sakant, ir irgi dedikacija tokia savotiška. Sezoną įjungim, taip. Nors pati Rinaldo tema ne vien Goethės, aišku, buvo paliesta, tai yra viduramžių istorija, kurią pirmas plačiai aprašė Torkvado Taso. Ir toliau daug kompozitorių gana ją naudojo savo operose, tai barokinėse operose. Galbūt klausytojai labiausiai žino tokį pavadinimą Hendelio opera. Rinaldo yra ir gana populiarios yra atskiros arijos iš tos operos atliekamos. Taip pat Gliukas naudojo ir Liuli naudojo. O šiuo atveju Bramsas rašė tuo metu, tai buvo 19 amžiaus 70-metis, rašė nemažai chorinių kūrinių su orkestru. Ir po to, kai jis pabaigė vokiškai rekviemą, pabaigė ir šitą kantatą Rinaldo. Tai yra tenorui solo, vyrų chorui ir orkestrui. Apskritai, Johannesas Bramsas mėgo Goethės tekstus, na, ar jais remtis, arba kaip šiuo atveju netgi įterpti ar ne į savo kantatą. Tai ką pasakos būtent šį kantatą, ką išgirs žmonės ir ką supras? Na, nežinau, ką žmonės supras, bet kantata pasakoja vieną epizodą iš riterių žygio į Jeruzalę, kurią reikia išlaisvinti nuo kito tikėjimo žmonių. Ir pakeliui jos vis pagrobė savo grožiu ir savo eleganciją, savo protų. Nuostabioji moteris vardu Armidė. Kuri vienintelė yra moteris šitoje kantatoje, ar ne paminėta? Vienintelė moteris, taip, bet dėja jos partijos Bramsas neparašė, jinai yra įsivaizduojama. Visas veiksmas vyksta tarp riterių, grupės ir Rinaldo. Rinaldo vis dėlto nesusilaikos tiems Armidės kerams ir pasuka į šoną ir lieka ir vaikšto jos puikiuose soduose, gėrisi viskuo, kas jį supa, tai tarsi rojus žemėje, jo gėrisi jo grožiu ir užmiršta, kur jisai keliavo. Pražutingas tas grožis visgi. Pražutingas tas moterų grožis, kaip ir tai.
Ir riteriai ateina jo gelbėti. Ir šitoje vietoje svarbiausias, ko gero, klasicizmo epochos momentas tai yra konfliktas tarp meilės ir pareigos. Prieš pastatytą. Tai, kad jisai pameta galvą dėl moters, jam sako, palauk, tu turi pareigą, tu turi vesti mus į rimtą žygį. Ne, yra čia nuklydai žmogaus. Yra pareiga, taip. Ir ta būtent kantato yra scena, kai riteriai ateina ir kviečia įplaukti vis dėlto. Ir Rinaldo savo arijoje dvejoja dar, jisai labai nenori palikti tai tos tų vietų ir armidės, kur jisai buvo, bet galop jį įtikina ir jie išplaukia ir tęsia kovą toliau ir tas lieka užmaršty, visa vyriška karžygių kompanija žygioja išlaisvinti Jeruzalę. Tai visgi pareiga nugali, taip. Ne grožis. Taip. Nors visko po truputį buvo, visko po truputį buvo. Aš manau, kad grožis ir viliojimas yra labai gerai, bet kartais tas viliojimas labai nuveda nuo pagrindinių tikslų šiuo atveju. Istorija taip mums ir pasakoja. Na, bet draugai į kelią sugražino ir viskas teisingai įvyko. Matyt, buvo reikalingas draugams kaip tas vedlys jų. O kalbant apie šią kantatą, jūs jau paminėjot, kad jinai atliekama retai ir Lietuvoje apskritai jinai nenuskambėjo. Ir ši kantata, kiek teko domėtis, apskritai muzikologų manimų galėjo peraugti netgi į operos pastatymą, bet na, kažkaip visgi jinai nugrimzdo na, į tokią savotišką užmarštį. Kodėl būtent ši kantata, Bramso muzika labai retai atliekama būtent ši, nes apskritai Bramsas tai labai grojamas kaip kompozitorius. Na, ne vien ši kantata retai atliekama, dar yra viena rapsodija, pavyzdžiui, altui solo moteriškam balsui, altui su choru, irgi Giotės tekstu. Mes galbūt irgi ją kažkada čia atliksim, yra tokių planų. Yra triumfo daina, pavyzdžiui, puikus kūrinys, nedidelis, yra chorui su orkestru, kuris irgi pas mus niekad nežinomas yra. Bramsas gana daug yra parašęs kūrinių, kurie yra už to sąrašo populiariojo ribos. Ir man atrodo, kad būtų įdomu publikai išgirsti. Ir vienas vat, būtent iš tų kūrinių yra Rinaldo. Ir tai yra labai įspūdinga tenoro partija. Tikrai labai sudėtinga ir labai įdomi ir labai graži. Ir vyrų chorų yra labai labai daug iš tikrųjų dainavimo. Jau minėjote, kad ši kantata skirta vokalistui šiuo atveju tenorui, orkestrui ir būtent išskirtinai vyrų chorui. Kodėl ten moterų nėra įtraukta ir kodėl vyrai ir kuo ypatingas šis numeris? Tik vyrai yra todėl, kad tai istorija apie karžygius, apie riterius. O kad tai yra iš tikrųjų labai chorui irgi įspūdinga partitūra, tai manau klausytojai atėjo išgirs šitą. Ir Kauno valstybinis choras irgi niekad nebuvo dainavęs šito kūrinio. Tai tas įdomus įvairių numerių kontrastingumas ir Bramso kaip daug gana chorui rašysio meistrystė tikrai labai gražiai atsiskleidžia. Tai yra greta tikrai tokių įspūdingų chorinių kompozitorių romantikų kaip Bruckneris, pavyzdžiui, kaip Schubertas, kaip Schumanas, ar ne? Bramsas yra vienoj tikrai pozicijoje ir vyrų choras dabar intensyviai ruošiasi ir mokosi šitą kūrinį ir tai nėra taip jau visai lengva, turiu pasakyti, todėl kad reikalauja tikrai daug grinai fizinės ištvermės per tas maždaug 40 minučių, kiek trunka kūrinys, choras visą laiką dainuoja praktiškai. Oho. Išskyrus keletą arijų, kai dainuoja solistas, tai choro tikrai yra daug dėmesio. Ir aš toj muzikoje netgi kai ką girdžiu nuo Richardo Wagnerio, nežinau, gal man taip čia su tuo Lionginu susipinė yra, bet man yra tam tikros intonacijos, nors Bramsas ir Wagneris visados buvo labai tokie
kompozitoriai, kuriuos visi norėjo priešinti ir priešino ir ginčiosi, kas yra geresnis, kas yra įdomesnis, kas svarbesnis ir taip toliau. Tai vyrų choro grupė Kauno valstybiniam chore yra pasiruošusi eiti į šitą žygį meno ir labai tikiuosi, kad klausytojai taip pat mielai mūsų sutiks. Ir vyrų choras šiuo atveju bus Kauno? Kauno valstybinis choras, vyrų grupė. Taip. Ir tenoras atvykęs iš Vokietijos, Fernandas Farbotmeris. Taip. Ar tekė jau su juo dirbti jums vienoje scenoje? Taip, mums yra tekę dirbti ir mūsų Lietuvos klausytojai jį žino, kas lankėsi mūsų nacionalinės operos teatre ir žiūrėjo Richardo Wagnerio Lionginą, tai jisai dainavo pagrindinę partiją. Ir kadangi aš tą operą stačiau ir jisai dainavo, mes esam pažįstami. Ir kai aš pažiūrėjau šitą Bramso kantatą, man iš karto kažkaip tai atėjo mintis, kad tikriausiai Ferdinandui labai tiktų šitas kūrinys. Ir kai aš paskambinau, paklausiau, jis niekad nebuvo dainavęs irgi, būdamas vokietis šitur. Jam buvo labai įdomu, jisai užsidegė ir... Ir dabar bus labai įdomu su juo susitikti gana po pertraukos ilgos. Vėl scenoje, bet ne operos teatre, o filharmonijoje. Na, filharmonija, aišku, įpareigoja dar kitoks žanras, ar ne, dar kitoks dinavimas, dar kitoks atsinešimas. Ir visgi tai jau yra ne spektaklio pristatymas, o kantata, tai atlikimas, matyt, tenorai bus dar kitoks ir atsakomybė kita. Na, žinoma, tai kitas žanras yra visiškai. Nors aš nesu tikras, ar Bramsas kada nors galvojo apie operą. Jis rašė kantatą, kurioje yra gana statiškas veiksmas, bet kurioje yra tokie psichologiniai daugiau pokalbiai. Ten nėra kažkokių tai kovų, ar ne? Tai nėra tos dinamikos veiksmo, bet yra dinamika virsmo žmogaus apsigalvojimo, žmogaus dvejojimo ir galop sprendimo priėmimo. Na tai nebejotinai, kad ši kantata bus koncerto vinis ir pagrindinis, ar ne, papuošalas. Bet šalia to, kaip ir kalbėjome, bus Frederiko Chopino pirmasis fortepioninis koncertas su orkestru. Iš tiesų, tai antrasis, tik jis jį užvadino pirmuoju, nes ten tas kūrybos visi sluoksniai. Kokią muziką sutiks klausytojai, kai išgirs šį fortepioninį koncertą? Man atrodo, Chopino muzika labai yra pas mus dažnai atliekama ir ne tik fortepioniniai koncertai. Chopino ir publika visados mielai klausosi Chopino muziką. Nebejotinai ir iš tiesų tai pakankamai smarkus uždavinys pianistui, nes kiek man teko klausyti šitą koncertą, tai pasiruošimo tikrai ten reikia nemažai. Žinoma, taip, tai yra tokia labai muzika stilinga, muzika virtuozinė ir reikalaujanti tikrai daug ne tik techninių gebėjimų, bet ir garso išgavimo gebėjimų, kad tai vis dėlto yra labai egzaltuota muzika Chopino. Na, aš manau, kad visi klausytojai, kurie ypatingai yra pamėgę romantizmo muziką, su malonumu paklausys šį koncertą ir iš tiesų tikrai kviečiu klausytojus išgirsti Johanneso Bramso muzikinį perlą, kurį, kaip ir minėjo maestro, taip retai visgi gali išgirsti klausytojai įvairiausiose pasaulinėse scenose, na, o mes turėsime savotišką premjerinį vakarą. Taigi visus kviečiu dar kartelį lapkričio 26 dieną atvykti ir paklausyti koncertą istoriją apie Riterį Rinaldą ir išgirsti iš šių abiejų romantikų nuostabią koncertinę muziką.